jeigu teisingai supratau, prašot perbalsuot? Ne. Tai siūlau dar kartą perbalsuot, prašom. Pradedam balsavimo procedūrą. Skelbiam balsavimo rezultatus. Sprendimų nepritarta. Pateikimų nepritarta, tiksliau. Прошу реплика по балсайму. Варгал миза тарила притарким грея, ты как протокольный ирашас, как скубос тварка, и шкарту порошти пакитиму с тост варкос, как попащался място с компенсаемым слешус, галетым первести автобусу и троллейбусу парком с шкарту. И артемялся мету, как гречался будто порошту. Герой, ты... Dėl Vilniaus miesto savivaldybės tarybos narių, tarybos sekretoriato ir administracijos valstybės tarnautojų mokymo 2011-2013 metais prioritetų ir prioritetinių grupių tvirtinimo. Prašau, ponas Gadeckis. Labą dieną. Kadangi vyriausybė jau patvirtino savo nutarimų valstybės tarnautojų mokymo strategiją dviejiems metams, atsižvelgiant į tai, yra siūloma tarybai patvirtinti mūsų savivaldybės politikų ir administracijos bei sekretoriato tarnautojų mokymo prioritetus ir prioritetinės mokymo grupės pritarė savivaldos plėtojimo komitetas. Prašytume skubos tvarka pritarti šiam klausimui. Klausimų norinčių? Nėra, gal bendrus sutarimų skubai galim pritarti? Ačiū, skubai pritarta. Gal bendrus sutarimų pritarėm ir sprendimo projektui? Sprendimas priimtas. Dėl pritarimo projekto Vilniaus miesto savivaldybės darbuotojų kvalifikacijos tobulinimo įgyvendinimo. Ponas Gadeckis, prašau. Gavome pasiūlymą iš Europos socialinio fondo gauti paramą darbuotojų kvalifikacijos tobulinimui. Projektas numatomas įgyvendinti per dviejus metus. Bendra projekto vertė beveik 700 tūkstančių litų. Reikalingas tarybos pritarimas dėl bendrojo užtikrinti bendrąjį finansavimą. Tai yra iš savivaldybės reikėtų 103 tūkstančių litų, tačiau tai nebūtų konkretus pinigai, o būtų kaip užskaita už darbuotojams sumokėtą darbą užmokestį tuo metu, kai jie bus mokymuose. Klausė ponas Jaskūnas. Aš norėjau pranešėją paklausti, prieš tai priimtas vat, sprendimas ir šitas sprendimas, ar jie kaip nors koreliuoja? Taip, be abejo, pinigai? Jie vienas su kitu koreliuoja. Tas pats, taip. Piniginių požiūrių. Taip. Klausė ponė Žymienė. Tiesą sakant, turėjau du klausimus, bet į vieną jau išgirdau atsakymą dėl pinigėlių. Antras klausimas būtų toks. Nepaslaptis, kad keičiantis politiniai valdžiai būna pakeista vos ne iki 50% savivaldybės administracijos darbuotojų. Kaip šitas klausimas bus sprendžiamas? Nes, tarkim, bus investuojama į darbuotojo mokymą, sudėti dideli pinigai, o po to tas žmogus bus atleistas. Kaip jūs ruošiate spręsti šitos klausimus? Nu, mes nesitikim, kad bus tokie jau drastiški sprendimai, kadangi tai valstybės tarnautojai, vis tik tai juos gina valstybės tarnybos įstatymas, tai jeigu vienas kitas atvejas toks ir bus, nu, ką darysi, gyvenimas yra gyvenimas toks. Bet šiaip neturėtų tai būti. Galim bendrus tarimų pritarti skubai? Ačiū. Sprendimo projektų bendrus tarimų gal galim pritarti? Sprendimas priimtas. Dėl sklypo Antakalnio 48a detalio plano tvirtinimo. Ponas Stapulionis, prašau. Labą dieną. Planuojama teritorija Antakalnį. Planavimo organizatorius UAB Fabilita. Klausimas pristatomas jau kelintą kartą taryboje. Trumpai priminsiu, kad planuojama vietoje buvusio gyvenamo vieno aukšto su mansarda pastato planuojamas sklypas komercinės paskirties objektui, 4 aukštai su mansarda, vadinasi 5 aukštai išeitų, aukštingumas nuo 2 iki 5 aukštų, pravažiavimas, servitutinis pravažiavimas formuojamas sujungti su gretimu sklypu. Problema šito sklypo buvo ta, kad bendruomenė Antakalnio prieštaravo tokio objekto atsiradimui. Projekto rengėjai siūlo kompromisą investuoti gerbuvio aplinkinio tvarkymui iki 100 tūkstančių litų.
Gerbiamas kolegos yra užsirašęs, tiksliau prašo pasisakymui Antakalniečių bendruomenės narys Eduardas Kriščiūnas. Ar tarybos nariai pritars leisti jam pasisakyti? Prašau, ponas Kriščiūnai, į tribūną. Pasisakymo trukmė iki 3 minučių. Sveiki, tarybos nariai. Vakar vakare išsiunčiau elektroninių laiškų, kokie pažeidimai planuojant šitą sklypą yra padaryti. Tai dabar tik tai trumpai priminsiu, kas yra turbūt labiausiai nuo jūsų priklauso. Tai yra, kad šitas detalusis planas netinka Vilniaus miesto bendrojo plano sprendinių. Nes bendrajame plane yra rašyta, kad sovietmečio statybos gyvenamieji rajonai modernizuojami parengus kompleksinius rajono ar jo dalies renovacijos projektus, numatančius pastatų modernizavimą, aplinkos atnaujinimo principus, lokalių kvartalo želdynų sistemą, automobilių stovėjimo vietų išdėstymo principus. Nauja statyba tankinanti šių rajonų gyvenamųjų teritorijų užstatymą galima tik tuo atveju, jei tai numatyta kompleksiniuose jų renovacijos projektuose ir yra tiesiogiai susieta su teritorijos revitalizacija. Kadangi šitas detalusis planas man numato 5-aukštį pastatą, vietoj dabar stovinčio 1-aukščio, tai akivaizdu, kad tai yra tankinimas. Jeigu bus pastas pastatytas, tai panašu, kad gyventojai tikrai niekada nebeturės galimybės statyti savo automobilius arba turėti toje vietoje skverą. Šitas patys matote, kad pagal tai, kas yra pateikta, vietoj 1-aukščio namo pastatyti 5-aukštį tikrai niekaip netitiks gyventojų poreikio. Šis planas yra tikrai tankiame rajone, kuris yra suplanuotas sovietmečiu. Taip kad labai prašau jūsų balsuoti prieš tokio plano tvirtinimą ir prašau ne bendru sutarimu balsuoti, o balsuoti asmeniškai. Nes bendruomenė žada kreiptis į teismą, jeigu bus patvirtintas planas. Kad savivaldybės tarnautojai yra padarę klaidų, tai yra plėtros departamentas, kad yra padaręs panašų klaidų, kurie netitinka statybų techninio reglamento, irgi jau yra nurodyta. Ačiū už dėmesį. Pana Šipailą, prašau, dėl balsavimo motyvų. Dėl gerbiamas merė, kolegos, šiais 2011 metais komitetas šį klausimą svarstė du kartus. Įsigilino į visas senasias istorijas, kurios yra buvę, taip pat į gyventojų prašymus, reikalavimus, nesutikimus ir panašiai, įvertino tam tikrus neadekvatumus jų prašymuose. Taip pat susipažino su statytojų pozicija ir su miesto plėtros departamento pozicija. Ir du kartus, svarstydama šį klausimą, komitetas vieningai pritarė tarybos sprendimo projektui. Taip kad siūlyčiau pritarti. Ponas Gluchov. Vėlgi čia keletų kartų buvo minėjimo statybos reglamentai, bet gerbimieji tarybos nariai, noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad planavimo procedūrų ir statybos reglamentai tai truputį skirtingas dalykas. Mes tvirtinam teritorijos planavimo dokumentus, o ne statybos projektų. Ponas Kaminski. Nu, aš jau prieš kažkiek laiko pasisakiau šio klausimu ir gerbiamai yra tokia situacija, kad vis dėlto mes privalom tvirtinti planą. Jeigu mes nepatvirtinsim plano, tai investuotojas paduos mus į teismą ir tokiu būdu galbūt jį, sakykime, ir privers mus tą padaryti. Ponas Jaskūnas. Aš irgi būčiau linkęs pritarti šitam mūsų sprendimui, todėl kad jeigu yra nepažeidžiami teisės aktai, nepažeidžiami jokie kiti reikalavimai, tai aš manau, kad mes tiesiog neturime teisės to nedaryti. Teisės departamento vadovas. Teisme byla jau buvo, pagal vyriausybės atstovo skundą, jau Lietuvos vyriausios administracinis teismas išnagrinėjo ir pareigo savivaldybę išspręsti šitą klausimą. Tai mes privalom kuo skubiau vykdyti teismo sprendimą. Tai gerbiami kolegos, tada teikiu balsavimui. Aš taip suprantu, kad bendru sutarimu, ar galim bendru sutarimu pritarti? Yra prašymas balsuoti, balsuojam. Balsavimo procedūrą pradėjom. Skelbiam balsavimo rezultatus. 22 už, prieš 7, 6 susilaikė, 2 nebalsavo, sprendimo projektui pritarta.
Kitas klausimas dėl sklypo Galvydžio gatvė 3 detaliojo plano patvirtinimo. Prašau, ponas Stapulionė. Žirmūnuose, šiaurės miestelio teritorijoje, yra planuojama virš 11 arų teritorija. Planavimo organizatorius yra savivaldybės įmonė Šiaurės miestelis. Planavimo tikslas pakeisti žemės sklypo paskirtį į komercinį ir nustatyti užstatymo reglamentus 5 aukštai, galimi iki 5 aukštų, 21 metras absoliuti. Norinčiau paklausti. Prašau, ponas Jotka. Norėjau pasiklausti, tenais daug maž prikybinė tokia teritorija ir ten aplinkų gyventojų nėra kažkokių nepasipiktinimų ar dar ko? Šitoje vietoje nėra gyventojų, aplinkui komerciniai administraciniai pastatai. Okay, tvarka. Daugiau norinčių klausti nėra. Gal galim bendrus sutarimus skubai pritarti? Ačiū, skubai pritarta. Gal galim bendrus sutarimus sprendimo projektui pritarti? Ačiū, sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl Ligonės gatvės 7 detaliojo plano. Prašau. Senamiesčio teritorijoje Ligoninė 7 yra buvusi istorinė posesija, yra esamas užstatymas. Detaliuoju planu siekiam atstatyti senąjį buvusį užstatymą pagal paminklotvarkos sąlygas ir senamiesčio regeneracijos projekto sąlygas išduotas. Numatoma viešbučio praplėtimas įrengiant konferencijų salę. Prašau klausti. Klausimų norinčių nėra. Gal galim bendrų sutarimų skubai pritarti miesto plėtros? Ai, nepritarė miesto plėtros komitetas. Tai gal pateikimui tada galim bendrų sutarimo? Pateikimui pritarta bendrų sutarimo. Komitetai kokie plėtra? Kokie dar? Aplinka. Ačiū. Tai dabar dėl teritorijos prie Eišiškių plento 62 detaliojo plano. Prašau trumpai. Eišiškių plente apie 5 hektarų teritoriją planuojama, suformuojami sklypai prie esamų pastatų, kadangi tai yra aerouosto triukšmo zonos teritorija, gyvenamoji statyba nepageidaujama, formuojamas atkūrimui vienas tik sklypas su komercinė paskirtim, štai šitoje vat vietoje, o visi kiti sklypai komerciniai su galimybe pripirkti iki nuo 42 arų iki 11 kažkur arų papildomai valstybinės žemės. Ir formuojami bendramiestiniai želdynai, kaip matote. Klausimų norinčių? Nėra. Pritarė miesto plėtros komitetas, gal galim pritarti skubai bendru sutarimu? Balsuojam. Balsavimo procedūrą pradedam. Skelbiam balsavimo rezultatus. Skubai pritarta. Gal galim bendru sutarimu pritarti sprendimo projektui? Ačiū, sprendimas priimtas. Dėl teritorijos prie sklypo Ramūnų gatvė 7 detaliojo plano tvirtinimo. Prašau. Mažaukštė gyvenamoji valda. Planavimo tikslas – pripirkti laisvos valstybinės žemės sklypo dalį 397 kvadratinius metrus, suformuojant 12 arų 68 kvadratinių metrų sklypą. Miesto plėtros komitetas pritarė. Klaus norinčių nėra. Gal galim pritarti bendrus sutarimus skubai? Skubai pritarta. Gal galim bendrus sutarimus ir sprendimo projektui pritarti? Balsuot. Yra noras, prašau, balsuojam, skelbiu balsavimo procedūrą. Gal galim paskelbti balsavimo rezultatus? Prašau perbalsuoti, dar kartą balsuojam. Skelbiam balsavimo rezultatus. Už 18, prieš 11, vienas susilaikė, vienas nebalsavo. Balsavimo rezultatai sprendimo projektui pritarta.
dėl pritarimo sklypo Agonų gatvė 10 užstatymo ribų tikslinimas. Ponas Stapulėnai, prašau. Senamiesčio teritorija, taryba yra patvirtinusi detalųjį planą. Vykdant antrą statybos etapą, paaiškėjo, kad užstatymo ribos, reikėtų pakeisti užstatymo ribas, kad geriau išplanuoti užstatymą. Tai šiuo ir siūloma, nekeičiant kitų pagrindinių reglamentų, pakeisti užstatymo ribas. Kadangi projektą tvirtino taryba, šitas sprendimas taip pat pakeitimas teikiamas tvirtinti tarybą. Miesto plėtros komitetas pritarė, norinčių paklausti. Nėra. Gal galim bendru sutarimu skubai pritarti? Skubai pritarta. Gal galim bendru sutarimu sprendimo projektui pritarti? Ačiū, sprendimas priimtas. Dėl teritorijos prie sklypo kirtimų gatvė 21 detaliojo plano patvirtinimo. Miesto plėtros komitetas pritarė, prašau trumpai labai. Panerių seniūnijoje pramonės sandėliavimo teritorija nori pripirkti laisvą valstybinę žemės sklypo dalį, suformuoja bendramiestinį želdyną. Klausimų norinčių nėra, gal galim bendru sutarimu pritarti skubai? Litkovskis, prašau. Mane klausimas kyla, o kas aplinkui yra? Tai laisvą valstybinę žemę? Aplinkui miškai, miškingos teritorijos. Valstybinis miškas aplinkui. Ir čia apačioje taip pat? Ir apačioje taip pat. Tai tarpusis sklypas tarp valstybinio miško yra? Taip, įsiterpęs jisai. Mes nagrinėjom galimybę suformuoti atskirą sklypą. Gal galim pritarti skubai bendru sutarimu? Balsuojam. Pradedam balsavimo procedūrą. Skelbiam balsavimo rezultatus. Už 20 prieš 10, 3 susilaikė. Skubai nepritarta. Gal galim bendru sutarimu pritarti pateikimui? Ačiū. Pateikimui pritarta. Komitetai. Miesto plėtra, aplinka. Kas dar yra norinčių? Kirtimų 21. Ne. Dėl teritorijos Pupinės kaime detalio plano tvirtinimo miesto plėtros komitetas pritarė. Prašau trumpai. Planuojama 46,43 hektarų teritorija, numatoma pagal bendrą planą ir tarybos patvirtintą koncepciją. 121 gyvenamasis mažaukštai statybai ir vienbučiam, dvibučiam namam, 14 komercinės, 12 infrastruktūros sklypų, 5 pramonės sandėliavimo ir 3 želdynų sklypai. Tinklai miesto, didesnių problemų jau nebeliko, nes klausimas pakankamai ilgai nagrinėtas. Panas Kaminskai, prašom. Dabar ten viskas sutvarkyta, jo? Ta prasme. Tinklai, sakykime, triukšmo zonos panaikintos ir taip toliau, ir taip toliau. Triukšmo zonos be abejo nepanaikintos, bet yra konceptualioji dalis, kuri šitoj vietoj yra numačius gyvenama. Turiu tarybai tik pasakyti, kad išlikus vienintelė problema, kad projekto rengėjas buvo pasirašęs savo vardu infrastruktūros plėtojimo sutartį, ko jis negalėjo daryti. Tai dabar jos yra perrašytos privatiem asmenim ir iš 8 pasirašytos, 2 dar ne. Tai iki projekto įregistravimo. Klaus norinčių daugiau yra. Gal galim bendrus sutarimus skubai pritarti? Skubai pritarta. Gal galim bendrus sutarimu pritarti sprendimo projektui? Sprendimas priimtas. Dėl pritarimo prašymo parduoti įsiterpusi laisvos valstybinės žemės plotą prie sklypo Mockaus gatvė 1. Klausimą pristato ponia Rudokienė. Verkių seniūnijoje ta žemės sklypas, kuris yra 3,80 kvadratinių metrų, įsiterpęs tarp gatvių ir tarp valstybinės reikšmės miškų siaura juosta. Miesto plėtros komitetas pritarė. Klaus norinčių? Nėra. Gal galim pritarti skubai bendru sutarimu? Skubai pritarta. Gal galim bendru sutarimu pritarti sprendimo projektui? Sprendimas priimtas. Dėl pritarimo prašymams parduoti įsiterpusius laisvos žemės plotus tarp sklypų Paco 15 ir 17. Prašom. Tai yra įsiterpęs tarp dviejų kadastrinių sklypų, aras 86 kvadratiniai metrai. Miesto plėtros komitetas pritarė. Ar klaus norinčių yra?
Nėra. Gal galim pritarti bendru sutarimu sprendimo skubai? Skubai pritarta. Gal galim bendru sutarimu pritarti ir sprendimo projektui? Ačiū, sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl pritarimo prašymams parduoti įsitarpusius laisvos valstybinės žemės plotus prie sklypų Jundos gatvė 24 ir Vandens gatvė 21. Prašau. Naujosios Vilnios seniūnijoje siaura juosta tarp sklypo ir gatvės yra įsiterpęs ir Jundos 24 Verkių seniūnijoje tarp sklypo ir gatvės. Klausė ponas Liutkovski. Turiu klausimą, o ten į kairę Laisvės valstybinės žemės fondas yra, taip? Taip. Tai gal galima suformuoti lygiai tokius pačius sklypus grąžinimui? Čia šitoje vietoje taip galimybė yra. Tai lygiai tas pats prijungu šitą dalį. Aš mano, merė, mano prašymas nepritarti ir šitą dalyką, kur yra laisvą valstybinė žemė, kur ten yra, suformuoti sklypus nuo savybės atkūrimui. Gerimi kolegos ir miesto plėtros komitetas pritarė tik su pastaba be Jundos gatvės, tai aš siūlyčiau gal pritart pateikimui tik tai. Komiteto pirmininkas Regimantas Šipaila, prašau. Dėkui, gerbiamas merė, kolegos, ponas Liutkovski. Jeigu jūs gerai skaitote darbo tvarkės klausimą, ten taip ir parašyta, kad komitetas pritarė tai siaurai juostai, tačiau nepritarė štai šitam apatiniam gabalėliui. Motyvas buvo lygiai toks, kokį jūs dabar išdėstėte. Todėl tarybos sprendimas turėtų mūsų manimu būti priimtas tik dėl pirmojo atvejo, o dėl antrojo jau kaip norite. Atmeskit, atidėkit pateikimui, kaip taryba nuspręs. Tai ar galima bendrus sutarimus skubai pritart tokiai formuluotei, kaip pateikė plėtros komitetas? Prašau, ponas Liutkovski. Tai kiek aš supratau tarybos sprendimą, jis yra už tai, kad pripirkti laisvą valstybinę žemę ir viršui, ir apačioj. Ne, čia yra iš dviejų sklypų tas sprendimas. Versmių 2, versmių 19, tai yra siaura juosta, o sekantis yra Jundos. Tai vat Jundos 24 nepritarėt, o pirmam, kur yra vandens, va, siaura juostai, tai yra pritarta. Tai vadinasi, to Jundos gatvės nebus, Raimonda. Nebus. Tada galim pritarti. Tai, kolegos, dėl tos priežasties ir aš prašydavau, kad pateiktų atskirus klausimus. Tai ir kyla ginčiai. Tai galim bendrus sutarimų skubai pritart būtent tokiai formuluoti. Galim, ačiū, pritarėm. Ar galim bendrus sutarimų sprendimo projektui pritart? Ačiū, sprendimas priimtas. Kitas klausimas. Dėl sklypo Kuzmos gatvė 11. Verkių seniūnijoje įsiterpė sklypas tarp įregistruoto sklypo ir suformuoto transformatorinės statybai. Klaus norinčių, ponas Liutkovski. Taigi tos pas klausimas, apačioje laisvą valstybinę žemę? Čia tik tai nesimato, čia yra suformuotas sklypas transformatorinės statybai. Pagal detalų planą jis yra suformuotas. Ir čia jau kito negalima formuoti sklypo. O toliau valstybinės reikšmės miškai va čia va matosi. O čia sklypas ribojasi. Panašiu perlą, prašau. Dėkui, gerbiamas merė, kolegos. Komitetas du kartus svarstė šitą klausimą. Kol galų gale mes išsiaiškinom tai, ką dabar ponia Rudukienė ir pasakė. Žemiau šito sklypo, ko nesimato, yra specialus suformuotas sklypas transformatoriniai. Ir į tą tarpą jokio sklypo nei gražinimui, nei kokiai kitai veiklai negalima suformuoti. Galim pritart skubai bendru sutarimu? Ačiū, skubai pritarta. Galim pritart sprendimo projektui? Bendrų sutarimų sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl pritarimo prašymui parduoti įsiterpus laisvos valstybinės žemės plotą prie sklypo Gervėbalės gatvė 16. Tai yra sklypas įsiterpęs tarp registruoto sklypo ir mūrinių garažų bendrijos sklypo. Klaus norinčių. Komitetas pritarė miesto plėtros. Pritarė. Nėra. Gal galim pritarti skubai bendrų sutarimų? Skubai pritarta, gal galim sprendimo projektui pritarti bendru sutarimu. Ačiū, sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl sklypo Morkūno gatvė 1. Tai yra Antakalnio seniūnijoje ir sklypas įsiterpęs tarp įregistruoto sklypo ir gatvių sankryžos tiesiog. Miesto plėtros komitetas pritarė, gal klaus norinčių yra? Nėra. Gal galim pritarti skubos tvarkai bendru sutarimu? Skubai pritarta, gal galim sprendimo projektui pritarti bendru sutarimu? Sprendimas priimtas.
Kitas klausimas dėl Kalvos gatvės 19. Prašau. Tai siūlome iki Kalvos gatvės pripirkti žemės sklypą ir viršui gražiai suformuoti, kad būtų taisyklingų formų, 2 arus 70, irgi įsitarpusi tarp miško. Miesto plėtros komitetas pritarė, gal norinčių klausti? Nėra, gal galim skubai pritarti bendrų sutarimų? Pritarta. Gal galim sprendimo projektui bendrų sutarimų? Sprendimas priimtas. Dėl kitas klausimas dėl sklypo prie Kalvos gatvė 9. Miesto plėtros komitetas pritarė, gal turit klausimų? Čia tarp sklypų įsiterpęs visai. Klaus norinčių nėra, gal galim skubai bendrų sutarimų pritarti? Ačiū, gal galim sprendimo projektui bendrų sutarimų pritarti? Ačiū, kitas klausimas dėl Pakraščio gatvė 39. Pritarė miesto plėtros komitetas, gal norinčių klausti yra? Nėra, skubai gal galim pritarti bendrų sutarimų? Ačiū, pritarta. Gal galim bendrų sutarimų sprendimo projektui pritarti? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl sklypo Valakupių gatvė 24. Pritarė miesto plėtros komitetas. Norinčių klausti? Nėra. Gal galim skubai bendrų sutarimų pritarti? Skubai pritarta. Sprendimo projektui bendrų sutarimų gal galim pritarti? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas Filaretų gatvė 87A. Miesto plėtros komitetas pritarė. Ar yra norinčių klausti? Nėra. Gal galim skubai pritarti bendrų sutarimų? Skubai pritarta. Gal galim sprendimo projektui pritarti? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl Kojelavičiaus gatvė 292. Miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim skubai pritarti bendrų sutarimų? Pritarta. Gal galim sprendimo projektui bendrų sutarimų? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas. Prašau, klauskite. Aš siūlau už tai, kad nėra klausimų, tai gal šitie klausimai. Pramonės gatvė 98, miesto plėtros komitetas pritarė. Ar norinčių paklausti yra? Nėra. Gal galim skubai bendrų sutarimų? Skuba priimta. Gal galim bendrų sutarimų pritarti sprendimo projektui? Sprendimas priimtas. Dėl sklypo Stepono Batoro gatvė 1, miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim skubai bendrų sutarimų pritarti? Ačiū. Gal galim skubai, atsiprašau, sprendimo projektui pritarti bendrų sutarimų? Sprendimas priimtas. Dėl sklypo Pelėdūnų gatvė 9, miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim skubai bendrų sutarimų? Ačiū. Gal sprendimo projektui bendrų sutarimų? Sprendimas priimtas. Dėl sklypo Girių gatvė 43, miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim bendrų sutarimų skubai pritarti? Ačiū, skubai pritarta. Gal galim bendrų sutarimų sprendimo projektui pritarti? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl sklypo Girių 45, miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim skubai pritarti bendrų sutarimų? Skubai pritarta. Gal galim bendrų sutarimų pritarti ir sprendimo projektui? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl sklypo Naujasodžio gatvė 78, miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim bendrų sutarimų skubai pritarti? Ačiū, skubai pritarta. Sprendimo projektui gal galim bendrų sutarimų? Sprendimo projektas priimtas. Dėl sklypo Daniliškių gatvė 31, miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim skubai bendrų sutarimų? Ačiū, skubai pritarta. Gal galim bendrų sutarimų pritarti ir sprendimo projektui? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl sklypo Kalvarijų gatvė 197A. Miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim skubai bendrų sutarimų pritarti? Ačiū. Gal galim sprendimo projektui bendrų sutarimų pritarti? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl sklypo Liudo Geros gatvė 66, miesto plėtros komitetas pritarė. Klausė ponas Liutkovski. Mane lygiai taip pat klausimas ten apačioj, kas yra miškas ar? Taip, valstybinės reikšmės miškas. Gal galim skubai pritarti bendrų sutarimų? Ačiū. Gal galim bendrų sutarimų? Galim. Ne? Skubai negalim pritarti bendrų sutarimų? Tai tada balsuojam. Balsuojam, prašau. Balsavimo procedūrą pradedam. Dėl skubos.
Skelbiam balsavimo rezultatus. Balsavo 17 už, prieš 9, 2 susilaikė, vienas nebalsavo. Skubai pritarta, gal galim bendru sutarimu pritarti ir sprendimo projektui. Sprendimas priimtas, ačiū. Kitas klausimas, Sodų gatvė 26, prašau. Pritarta? Ne 11. Pritarta? Pritarta. Kitas klausimas, Sodų gatvė 26, miesto plėtros komitetas pritarė. Norinčių klausti. Tai skubai galim pritarti dėl Sodų gatvė 26 bendro sutarimo? Ačiū. Gal galim bendro sutarimo ir sprendimo projektui pritarti? Ačiū, sprendimas priimtas. Dėl prašau, ponas Regimantai Čiupela. Dėkui, gerbiamas merė. Ar jūsų gerbiami kolegos tarybos nariai nestebina formuluoti Sodų gatvę? Sodų gatvė, kaip žinia, važiuoja geležinkelį. Jeigu jūs pažiūrėtumėte va šičia, tai jokio geležinkelio nesimato. Tai mes žinom šitą, kad čia Grigiškės. Bet kodėlgi sprendimo projekte niekada nenurodoma, jeigu tai yra kitas miestas, o ne Vilnius. Tai gali įvesti tam tikros painiavos, registruojant ir panašiai. Taip, taip, taip. Yra keletas gatvių net po ketvirtą. Todėl kartais yra naudinga sprendimo projekte dėl aiškumo įrašyti tam tikrus paaiškinimus. Komitete mes eilinį kartą prašom, kad būtų visada parašyta seniūnija, o jeigu šiuo atveju turim Grigiškių seniūniją ir atskirą Grigiškių miestą Vilniaus savivaldybėje, tai tam tikra prasme, kad tos painiavos nebūtų, reikėtų tokius dalykus ateityje labai atidžiai sužiūrėti. Tai sprendimo projektą reikia suredaguoti iki pasirašymo. Gerai, ačiū už pastabą ir prašyčiau atkreipdėmėsi. Tai kitas klausimas dėl sklypo Sibiro gatvė 27. Miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim bendrų sutarimų skubai pritarti? Skubai pritarta. Gal galim bendrų sutarimų sprendimo projektui pritarti? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl sklypo Šernų gatvė 5. Miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim skubai pritarti bendrų sutarimų? Skubai pritarta, gal galim bendrus sutarimus sprendimo projektui pritarti? Ačiū, sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl sklypo Masalskio gatvė 26, miesto plėtros komitetas pritarė. Gal galim skubai bendrus sutarimų pritarti? Ačiū, skubai pritarta, gal galim bendrus sutarimų pritarti sprendimo projektui? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas Švedų gatvė 24. Miesto plėtros komitetas pritarė, klaus norinčių nėra, gal galim skubai pritarti bendrų sutarimų, skubai pritarta, gal galim bendrų sutarimų sprendimo projektui pritarti, ačiū, sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl sklypų Kairio gatvė 23 ir Kairio gatvė 25. Miesto plėtros komitetas pritarė, ar yra norinčių paklausti, gal galim pritarti skubai bendrų sutarimų. Skubai pritarta, gal galim sprendimo projektui pritarti bendrų sutarimų. Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl teisės į socialinio būsto Karaliaučiaus gatvė 9, būtas 36, nuoma patvirtinimo. Svarstymas. Nepritarė socialinių reikalų savivaldos plėtojimo ryšių su visuomenė viešosios tvarkos komitetai. Labadiena, dėl teisės į socialinio būsto patvirtinimo. Karaliaučios 9.36, Virginijai Butkutei, viršyje vyriausybės nustatyta norma 9.976 litais. Dėl balsavimo motyvų, prašau, ponė Dimitrieva. Nu, bet aš dėl to ir norėjau paklausti, kokie motyvai. Dėl to, kad viršyje 9.900. Tai prašom tarybos sprendimo. Tai kolegos, ko gero čia reikia balsuoti, ar ne? Ar bendrų sutarimų mes nepritarėm? Bendrų sutarimų nepritarėm. Gerai. Tai ačiū. Balsuot norim.
Atsiprašau, prašau, ponas Pažiūrė. Ne, tai mes, kolegos, prie šitų klausimų daug iš tikrųjų esam diskutavę. 9000 litų viršimas yra 900 litų per mėnesį. Tai klausimas, kodėl reiškiasi viena šeima, kuri už 900 litų turbūt jau galima irgi išsinuomoti komercinių pagrindų, turi tą socialinį būstą, o kita ne. Buvo kreiptas į vyriausybę, su prašymu padidinti minimalias pajamas ir reiškiasi tą turto lygį paaukštinti. Tačiau tas nebuvo padaryta. Tai aš manau, kad atsakinga dėl šitos situacijos yra vyriausybė. O dabar savivaldybė yra paskirta į va tokią padėtį. Ir aš nežinau, tarp kitko vyriausybės atstovo nuomonę šitų klausimų norėčiau irgi. Prašom vyriausybės atstovą savo nuomonę. Aš tai galiu patvirtinti, kai dabar pasakyta buvo iš tribūnos apie tai, kad jūs kreipėtės į vyriausybę, kad padidinat būtent tą pinigų sumos rybą, aš nežinau, neinformuotas apie tai. Bet aš, naudodamas įsprogą, kad dabar kalbu, jūs visiškai teisingai pasakėte, aš kitai pastabą daryčiau. Dabar iš karto kalbu dėl 54 klausimo. Ten viršyje 13674 tūkstančiai. Tiek viršyje vyriausybės nustatytą tvarką. 55 klausimas, kad vėl negrįžti. Viršyje 16900, beveik 17 tūkstančių litų viršyje. Be to nepateikti dokumentai pagrindžiantis asmenų pajamų dydį. 56 klausimas, viršyje 11 tūkstančių. 57 tūkstantis labai mažai viršyje, bet viršyje 355 litais. Tai va tiek norėčiau pasakyti dėl tų keturių klausimų. Ačiū. Ačiū. Tai kviečiu balsuoti dėl sprendimo projekto. Balsavimo procedūrą pradedam. Balsuojam. Karaliaučios gatvė 9, butas 36 dėl teisės į socialinį būstą. Kas balsuoja už, tas nori suteikti tą teisę į socialinį būstą, kas balsuoja prieš, pritaria socialinių reikalų savivaldos ryšių su visuomenė ir viešosios tvarkos komitetų nuomonė, kad nepritart. Skelbiam balsavimo rezultatus. Už 8, prieš 6, susilaikė 14, nebalsavo 2. Nepritarta teisė į socialinį būstą. Kitas klausimas dėl teisės į socialinio būsto Karaliaučiaus gatvės 7A, būtas 5, nuoma patvirtinimo. Tai čia, lygiai taip pat komitetai irgi nepritarė, tai kviečiu gal iš karto balsuot ir pradam. Ne, tai balsuojam ne bendru sutarimu, o balsuojam, kaip sakant, elektronikos pagalba. Tai kviečiu pradėti balsavimo procedūrą. Gal galim paskelbti balsavimo rezultatus? Už 2, prieš 6, siūlyčiau pakartoti balsavimą. Viršė normas atsbūstas. Kolegos, kantrybės. Du posėdžiai liko tik tai iki kadencijos pabaigos. Balsuojam. Pradam balsavimo procedūrą. Skelbiam balsavimo rezultatus. Už 3, prieš 8, susilaikė 18, vienas nebalsavo. Sprendimui nepritarta. Kitas klausimas dėl teisės į socialinio būsto Karaliaučiaus gatvė 5B 18, nuoma patvirtinimo. Lygiai tokia pat situacija, nepritarė komitetai. Tai kviečiu balsuoti dėl sprendimo projekto. Nepritarė socialinių reikalų, savivaldos plėtojimo, ryšių su visuomenė. Aš kalbu apie dėl teisės į socialinio būsto Karaliaučiaus gatvė 5B. 8, 5B 18. Balsuojam. Skelbiam balsavimo rezultatus. Už 2, prieš 10, susilaikė 17, vienas nebalsavo. Sprendimui nepritarta. Kitas klausimas
dėl teisės socialinio būsto Karaliaučiaus gatvė 5B21, pritarė socialinių reikalų komitetas, nepritarė savivaldos plėtojimo ryšių su visuomenė ir viešosios tvarkos komitetai. Kviečiu balsuoti. Šičia viršyje 11566 litais. Pradėm balsavimo procedūrą. Skelbiam balsavimo rezultatus. Už 8, prieš 5, susilaikė 16, sprendimai nepritarta. Kitas klausimas dėl socialinio būsto laisvės. Prašau, replika po balsavimo, ponas Regimantas Šipaila. Dėkui, gerbiamas mere, kolegos. Štai 4 klausimai praėjo. Balsavo apie 30, 29 ir panašiai kiekvieną kartą tarybos narių. Susilaikė 14, 18, 17, 16. Praktiškai visą laiką daugiau negu pusę balsavusių. Iš to darau išvadą. Jeigu tarybos nariai nesusidaro nuomonės ir balsuoja va taip, kad, kad balsuot, išeina, kad klausimai visiškai nepristatyti. Taip, kaip jie yra pristatyti, jokio aiškumo neatsiranda. Tarybos nariams paprastai būna aišku arba už, arba prieš. O šį kartą mes turime, atsiprašau, balą. Tai tokia bala, nu, jinai nedaro garbės nei pristatymui, nei klausimų parengimui, nors komitetų nuomonė kiekvieno klausimu buvo pakankamai aiški. Tai, gerbiami kolegos, mes tarėmės, kad pagrindinio komiteto nuomonė yra tarsi tokia jau pagrindinė. Tai aš manau, kad visiems viskas aišku, tik tai, nu, žmonės yra socialiai jautrus ir jiems yra sunku, kad ir teisingą sprendimą priim tokį, kuris, na, kažkiek tai galbūt nepalankus pareiškėjui. Tai čia yra suprantama iš bendražmogiškos pusės. Ir prašau, ponas Požėlą, dar repliką po balsavimo. Aš irgi norėčiau sureaguoti ir pono Čiupailos pasakymą. Kolegos, mes turim suprasti, kad čia už kiekvieno šito klausimo, kur mes pribalsavome, yra labai konkretus asmenys, labai konkrečios šeimos. Ir aš drįšiau pasakyti, kad dėja, bet turbūt nedaugelis tarybos narių šitus klausimus perskaitė. Dėl ko komitete buvo pritarta dėl paskutinio klausimo? Dėl to, kad asmuo, kuriam išnuomotas šitas socialinis būstas, yra netekęs, yra neįgalus po autoįvykio ir papildomas pajamas gavo tada, kaip įnešė jo mama papildomas įmokas į sodrą. Ir iš sodros jis gavo didesnį išmoką. Ir dėl to jo viršėjo pajamas. Ir mes dabar jį, reiškia, išmesim iš būsto. Paskutinė replika, ponas Nėnius, prašau. Aš norėčiau trumpai pasakyti. Ne kartą kolegijos posėdį ar kur sakiau, kad nu, socialinė ta parama turėtų pasireikšti ne leidimų gyvent kažkokiam būti ar neleidimų, o konkrečiai reiškia finansinė parama žmogui išlaikyti būstą arba, arba jis gali pats išlaikyti arba padeda savivaldybę per piniginę paramą. Tai šitas buvo kartojama gal porą metų, bet kol kas jokių iniciatyvų, reiškia, iš savivaldybės nesijaučia. Tai dar kartą noriu priminti, kad atsakingi darbuotojai ir kūruojantis tas sritis žmonės, nu, įsiklausytų į pasiūlymus ir galbūt teiktų kažkokius pakeitimus įstatymų ar Seimui, ar savivaldybė priimtų tvarkas ar panašiai. Ponas Rudys. Ačiū labai už supratingumą. Tai kitas klausimas. Dėl socialinio būsto laisvės prospektas 39-16 pagrindinio nuomininko. Pritarė socialinių reikalų komitetas. Prašau porą sakinių pasakyti, kad būtų čia yra situacija kiek į tokią viršėje tik 305 litais. Tai bet visai... Ar reikia balsuoti ar bendrus sutarimu pritarėm? Pritarėm bendrus sutarimu skubai ir pritarėm bendrus sutarimu sprendimo projektui? Ačiū. Kitas klausimas dėl socialinio būsto Umedžių gatvė 82 būtas 2 išnomojimo Viktorui Devetnikovui. Pritarė socialinių reikalų komitetas. Čia dėl Viktoro Devetnikovo. Ar klaus norinčių yra? Čia po gaisro. Nėra, nėra. Skubai gal galim pritarti bendrų sutarimų? Ačiū, skubai pritarta. Gal galim bendrų sutarimų sprendimo projektų pritarti?
Sprendimas priimtas. Dėl teisės į socialinio būsto Karaliaučiaus gatvė 5B23 nuoma patvirtinimo. Pritarė socialinių reikalų komitetas. Dėl... Tai čia dabar pateikimas yra bendra tvarka. Tai pritarė pateikimui. Ponas Babravičius nori paklausti. Aš nenorėjau paklausti, aš norėjau, kada pasibaigs šito klausimo svarstymas, pasiūlyti tarybai vis tik 56, kur išaiškėjo kitos aplinkybės ir mes per tą srautą, na, iš esmės nuskriausime grinai mechaniškai žmogų. Tai tik tai tiek norėjau paprašyti. Ponas Gintautai Babravičiau, jūs puikiai žinot, kad mes negalim to padaryti, nes jau prie visai lė klausimų. Tai dėl 60 klausimo prašom, ar turim klausimų, nėra? 59. Ponas Kaminskis, prašau. Na tai aš siūlyčiau tada susirinkti tarybos nariams ir prašyti mero nepasirašyti šito sprendimo. Surinkim parašus, mes tą galim teisiškai padaryti. Tai, kolegos, teikite iš naujo tą klausimą ir sekančiam tarybos posėdį mes svarstysim. Tai čia bus paprasčiausias variantas. O dabar dėl 60 ar galim bendrų sutarimų pritar pateikimui? Ačiū. Komitetai, kas socialinių reikalų, kas dar kokie? Savivaldos. Gerai. Ačiū. Kitas klausimas dėl bendrabučio parko gatvė 226 namo sutarties su Irina Seličiava sudarimo. Pritarė socialinių reikalų komitetas. Klaus norinčių? Nėra. Gal galim skubai bendrų sutarimų? Vyriausybės atstovas, prašau, klausė. Aš norėjau paklausti pas pranešėją. Sakykit, kokie darbo santykiai sieja su Irina Seličiava? Šeimdas klausimas ir 61 klausimas su Starikovič. Ten bendrabutis, tai nuomos sutartys turi būti sudaroma. Nelabai supratau, pakartokit, prašau. Kokie darbiniai santykiai sieja? Kaip jūs skiriat? Kaip jūs nuomojat? Ar kaip socialinį būstą, ar kaip bendrabutį, kaip gyvenamą? Kaip bendrabutį mes nuomojam. Kaip? Kaip bendrabutį. Ar sieja kokie darbiniai santykiai su valdybės su tais asmenimis? Darbiniai santykiai tie su valdybės įmonėmis, su valdybė. Čia kaip socialinis būstas bendravotis teikimas. Nu, jis negali būti. Nėra tokio statusos bendrabučio socialinio būsto. Tai arba turi būti... Bendravotį mes turim socialinį būstą savo. Bendravotį turi. Taip. Socialinį būstą. Taip. Tai iš ateikit kaip socialinį būstą. Taip. Tai gerbimi tarybos nariai, mes ko gero privalome įvertinti ateičiai vyriausybės atstovo pastabą, o dabar siūlyčiau gal apsispręsti, ar mes pritarėm bendrus tarimus skubai. Ačiū, skubai pritarta. Ar pritarim sprendimo projektui bendrų sutarimų? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl bendrabučio Algirdo gatvė 49-56 nuoma sutarties su... atsiprašau, čia aš peršokau biskį per... Šiltnamių gatvė 38-29 nuoma sutarties su Olga Starikovič. Tai lygiai taip pat irgi pritarė socialinių reikalų komitetas. Klaus norinčių nėra. Aš manau, kad ta pati pastaba galioja, ką išsakė vyriausybės atstovas. Ar galim pritarti skubai bendrų sutarimų? Skubai pritarta. Ar galim pritarti bendrų sutarimų sprendimo projektui? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl bendrabučio Algirdo gatvė 49-56 namo sutarties su Algimantu Albinu Vaitkevičiami. Pritarė socialinių reikalų komitetas. Manau, kad vyriausybės atstovo pastaba irgi galioja. Ar galim pritarti bendrų sutarimų skubai? Ačiū, skubai pritarti. Ar galim bendrų sutarimų sprendimo projektui pritarti? Ačiū, sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl teisės socialinio būsto Švento Stepono 19 būta 6 nuoma Oksanai Lapševič pritarimo. Pritarė pateikimui socialinių reikalų komitetas. Klaus norinčių nėra. Ar galim pritarti bendrų sutarimų pateikimui? Pateikimui pritarta komitetai socialinių reikalų komitetas, kas ten dar savivaldos. Ačiū. Kitas klausimas dėl Vilniaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos rėmimo socialinės programos 2010 metų sveikatos programos patvirtinimo asignavimų panaudojimo ataskaitos tvirtinimas pristato Čibirienė. Pritarė aplinkos sveikatos komitetas. Ar klausė ponas Babravičius, prašau.
Taip, merė, prieš pradant tą klausimą, kadangi tą visą paketą baigėm, tai aš suprantu, kad besibaigiant mano kadencijai, socialinis jautrumas turėjo būti ir atbukęs, bet neapleidžia tokia mintis, kad galbūt mes suklydom su to 56 klausimu. Suprasdamas, kad procedūriškai šitame postėje kažkaip kitaip pakeisti nieko negalime, ar galime užprotokoluoti, kad departamentas kreiptųsi pakartotinai, praeitų visas procedūras ir pateiktų svarstyti pakartotinai. Mes sukūrėme negerą precedentą, tą, apie kurį rašo ir spauda tame skaičiui. Tvarko, išgirdo nuomonę, užprotokolavom ir bus pateikta sekančiam tarybos posėdžiui. Liko nedaug klausimų. Kviesčiau, kvorumas yra ant ribos. Tai kviesčiau vis tik tai kantriai dirbti toliau. Tai dabar daugiau dėl šito klausimo norinčių paklausti nėra. Gal galim pritarti bendru sutarimu skubai? Ačiū, skubai pritarta. Gal galim bendru sutarimu pritarti sprendimo projektui? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl Vilniaus miesto savivaldybės globojimo renginio statuso suteikimo tarptautinį meno mugį Art Vilnius 2011 pritarė savivaldos plėtojimo ryšių su visuomenė viešosios tvarkos kultūros švietimo sporto jaunimo reikalų komitetai. Klaus norinčių nėra. Skubai gal galim pritarti bendru sutarimu? Skubai pritarta. Gal galim sprendimo projektui pritarti bendru sutarimu? Sprendimas priimtas. Kitas klausimas dėl sklypų savanorių prospektas 178 detalio plano tvirtinimo pritarė miesto plėtros komitetas. Gal galim, klausimų norinčių nėra, gal galim pritarti skubai bendru sutarimu? Skubai pritarta. Gal galim bendru sutarimu pritarti sprendimo projektui? Sprendimas priimtas. Dėl apie 088H teritorijos ties laisvės prospektų 77B detalio plano tvirtinimo nepritarė miesto plėtros komitetas. Gal galim bendru sutarimu pritarti pateikimui? Prašau, ponia Arisa. Pasakykit, prašom, kokia buvo motyvacija komiteto atsakyti? Kiek aš žinau, čia yra labai senas jau sklypas suformuotas ir jie ten veikia. Taip, sklypas suformuotas yra prie esamo pastato, esamų pastatų ir detalėjo tikslas pripirkti papildomą laisvą valstybinę žemės sklypo dalį. Šita aikštelė, kuri dabar yra čia, buvo suprojektuota ir įrengta kartu statant šitą namą. Ir pagal normatyvus šitam pastatui priklauso tiek turėti parkavimo prie savo pastato. Ir jie tiesiog nori šito detaliuoju prisipirkti jiems jų eksploatuojamam pastatui būtiną teritoriją. O pastaba buvo ta, kad jie nusipirkę gali pasistatyti šlagbaumą ir neįleisti svetimų. Palaukit, o tai kas čia per spėliojimai, jeigu kas čia gali ar negali? Jeigu būtum, jeigu nebūtum. Pinigai mums bus į mūsų biudžetą? Taip, čia būtų perkama kaip komercinė teritorija, brangiai. Ta, pasakykit, dabar ten sutvarkyta, jie pažeidė ką nors? Nu, ten dabar yra stovėjimo aikštelė, be abejo. Ne, nu tai... Gal pana Šipaila tada, prašau, gal jis aiškumą įneš. Dėkui, gerbiamas merė, kolegos. Iš tikrųjų, komitete diskusija buvo nemažiau audringa negu dabar taryboje. Pagal infrastruktūros paramos sutartį, statytojai, kaip jūs žinote, turi tam tikrų įsipareigojimų, jie jos vykdo. Tai įsipareigojimas buvo sutvarkyti parkavimo aikštelę. Kadangi aikštelė vieša, įvažiavimas yra, joje stovi automobiliai. Pats namas pagal savo pajėgumus neturi tiek transporto poreikio, kiek, taip sakant, ten yra tos aikštelės. Iš čia išplaukia, kad jeigu jūs pažiūrėtumėte į viršų, ten yra didžiulis gyvenamųjų namų masyvas. Toje aikštelėje automobilius laiko vietiniai gyventojai tikėtina. Tai statytojai, matyt, turėdami plėtros poreikio ar panašiai, paprašė štai to, ko jie paprašė, tai yra suformuoti sklypą ir leisti pripirkti. Jie labai gražiai jį suplanavo, tačiau komitete taip ir nepavyko sulaukti atsakymo, ar šita teritorija ir toliau liks vieša, ir tie gyventojai, ar kažkas kitas, ar interesantai galės statyti, ar jinai bus kokiu nors būdu kordonuota.
tai yra pastatyti šlagbaumą ir panašiai. Tai dėl to, pagal mūsų įprastą formuluotę, komitete šitas klausimas nesurinko balsų daugumos. Buvo ir už, buvo ir prieš, buvo susilaikiusių, bet nepavyko šitam klausimui pritarti. Klausinienis, prašau. Aš tik tai nuomonę pasakyti, nemanau, kad kas ko nors norėtų pirkti sklypą tam, kad padarytų viešą parkavimą. Klausė ponas Rudys. Kaip jūs galvojate, kokias pasekmes gali turėti šitas precedentas Vilniaus daugiabučių namų rajonams ištisai? Jeigu mes jį ekstrapoliuosim gana toliai, na, kaip sakant, privesim šitą reiškinį iki labai masinio ir, sakykim, kraštutinių variantų. Tai jau ne pirmas pavyzdys, šalia Fabijoniškėse tokie atvejai jau yra padaryti, yra privatos sklypai. Kol kas laiko žmonės tenais automobilius, bet taryba yra patvirtinus detaliuosius planus, kur numatomas užstatymas ant to aikštelio. Taip jų neliks. Klausia ponė Žyminė. Aš neklausti noriu, aš norėčiau pasiūlyti. Nedarykime skubos, palikime pateikimą ir išsidiskutuosime komitetuose. Galbūt investuotojai miesto plėtros komitetui pateiks savo dar kažkokius matymus ar visą kitą. Ir siūlau pabaigti diskusiją. Jų pateiktoj medžiagoj nebuvo numatyti. Klausia, ponia Pagarskai. Atsiprašau. Aš noriu tik pastebėti, kad administracinių baudų komisijoje neužsidaro eilės baudžiamų žmonių, kurie stato savo automobilius ant žalių vėjų, blogose vietose, todėl, kad ten nėra jokių stovėjimo aikštelių. Garažai, kurie daug kainuoja, žmonės jų net kiti nuomoja, bet dauguma net neįstengia jų nuomot. Tai jeigu mes, teisingai pastebėjo ponas Rudys, jeigu čia precedento tokio mes sukursim, tada manau, kad mūsų žmonės turbūt, nežinau, ant stogų turbūt važiuos su tais automobiliais. Gal koks cunamis? Klausė ponas Rudys. Aš irgi noriu, galbūt atleiskit šį kartą neklausimas, bet komentaras. Aš nebuvau tam komiteto posėdį, bet būčiau balsavęs prieš šitą variantą, nes prateskime mintį toliau. Tai reiškia, visi daugiabučiai gali gauti savo teritorijas, reiškia, įgis teisę pasistatyti tvoras, reiškia, visi, sakykim, Žirmūnai, Fabijoniškės, Pašilaičiai, bus ištisinis tvorų raizgalynas su siaurais praėjimais. Aš kalbu iki absurdo privesdamas, bet aš noriu tiesiog pademonstruoti, kas gali būti. Jūs kaip įsivaizduojat gyventi tose rajonuose, kas galės? Ir koks tas gyvenimas bus? Tai aš čia tiesiog noriu atkreipdėmėsi ir departamento vadovų, ir tų tarybos narių, kurie pereis į kitą kadenciją. Vis tik tai šitą klausimą reikia išnagrinėti strateginių lygių. Kiek miestas pritarė tam, kad daugiabučių kvartaluose būtų kiekvienam namui priskiriamas sklypas su galimybe įsirengti savo stovėjimo aikštelę, savo tvorą, savo apšvietimą ir savo kitus dalykus. Klausiu pana Šibenas. Aš manau, kad iš šių pasisakymų jau viskas aišku ir komitete buvo išdiskutuota, tiesiog šį klausimą atmeskim ir nėra ką gaišt laiko. Kas iš to, kad ateisim po savaitės? Klausiu panas Kaminski. Na, šiek tiek gal kitaip. Pasiūlyčiau, jeigu mes laikomės komiteto nuomonės kaip pagrindinės, pritarkim skubai ir nepritarkim sprendimo projektų. O ką? Mes jį atmetam ir ilgam. O pateikinėt galės paskui, jeigu mes atmesim per pateikimą, pateikinėt galės ant kartų iš eilės. Tai, kolegos, vis tiek reikia... Ponas Liutkovskis, prašau. Gerbiamas merė, pritarkim pateikimui, po to panagrinėkim tą klausimą. Čia logiškiausias išeitis iš to viso. Aš tą patį norėjau siūlyti. Tai ar bendru sutarimu, ar reikia balsuoti? Bendru sutarimu. Komitetai plėtra, kas dar ūkis, kas dar savivalda, aplinka, ekonomika. Gerai, ačiū. Dėl sklypų Pašilaičių komunalinė zona detalio plano tvirtinimo. Miesto plėtros komitetas pritarė. Ar klaus norinčių yra?
Prašau, Gregio Mandašiuk Paula. Dėkui, gerbiamas mere, kolegos. Tos sąlygos susiję su tam tikrais reikalavimais. Statytojai ten tenkina užstatymo intensyvumo procentą, tačiau yra toks niuansėlis, kad jeigu tame visame sklype iš principo jie norėtų statyti 9-aukštę statybą, tai tam turėtų apie 20% to užstatymo. Bet jeigu jie, būdami pirmieji,